Taip, laba diena visiems. Tikiuosi, kad skaidrės matote. Ir aš tada trumpai pristatysiu tokia kaip įžanga, vakarinio kurtinio statusas, apsauga ir poreikis aktualizuoti duomenis. Na, čia kaip buvo užsiminta, kad susijungia specialistai ir mintis yra atkreipti dėmesį į šią rūšį. Tai yra vis tiek retas paukštis, nykstantis Lietuvoje paukštis. Va, čia tiesiog įdėjau truputėlį, kaip atrodo, tiek dešinė pusė patinas, tiek patelė. Va, aišku, čia jums, manau, ne naujiena, dauguma arba beveik visi iš jūsų esate šitos paukščius matę. Ir dabar tai yra saugoma paukščių rūšis ir įrašyta Lietuvos raudonąją knygą. Ir kaip tokie su miškais susijęs paukštis yra įtrauktas į miško kirtimo taisyklių pirmo priedo. Ir kitų konvencijų saugomas. Ir dabar puikiai žinom miško kirtimo taisyklės ir jose kurtinių tuokvietėse nustatytose yra draudžiami pagrindiniai ir kraštovaizdžio formavimo miško kirtimai. O kurtinių tuokviečių apsaugos zonose plyno miško kirtimo biržės turi būti nedidesnės kaip 2 hektarų. Ir jose turi būti paliekami pavieniai, stambų šakoti medžiai ir nemažiau kaip 10 tokių medžių vienam hektarui. Ir kirtimo laikas yra ribojamas, tai būtent nuo sausio pirmos dienos iki rugsėjo pirmos dienos draudžiami visi miško kirtimai ir medienos ištraukimas. Išskyrus sanitarinėse miško kirtimo taisyklėse apibendrintus išskirtinius tuos reikalavimus. Nu, ir taip pat kurtinių tuokvietėse gali būti vykdami ir jų apsaugos zonose specialiai biologinės įvairovės palaikymo miško kirtimai, kurie gali būti vykdomi pagal patvirtintus gamtotvarkos planus arba kitus saugomų rūšių apsaugos planus. Va, nu ir pavyzdys yra, sakykime, iš valstybinės miškų tarnybos miškų kadastro žemėlapio. Tai ieškojau to ankstesnio, pirmesnio kažkokio pavyzdžio, tai va, kažkaip neradau. Nes patys pirmieji kurtinių inventorizacijos žemėlapiukai buvo piešiami, tais laikais žymėmi čia daugiau kaip prieš 20 metų. 98-ais berods buvo Lietuvos ornitologų draugijos vykdyta kurtinių tuokviečių inventorizacija su vietos miškininkų pagalba. Va, ir tada ant tų senovinių žemėlapių buvo piešiamos ribos, buvo piešiamos jos sklypų ribomis. Va, ir tos tuokvietės va čia centre pažymėtos ir jų apsaugos zonas numatomos pagal medynų šalia esančius, pagal tas galimybės, kaip nereikėtų tų kurtinių trikdyti tose apsaugos pačiose tuokvietėse ir tose jų šalia esančiose medynuose, su mintim, kad ta tuokvietė gali kažkur judėti, kad kurtiniai gali keisti tuos medžius, kuriuose patinai tupi. Va, ir šitie duomenys buvo gauti, va, kaip minėjau, popierinėje išraiškoje, tada buvo skaitmenizuoti ir periodiškai miškotvarka po miškotvarkos tie duomenys yra perkeliami į taksacinę medžiagą, į grafinę medžiagą ir tą medžiagą mes šiandien turim. Va. Toliau yra tas, to paties panašaus fragmento tuo, kad jis pavyzdys ant ortofotografijos, kuriame mes va, matome centre kurtinių tuokvietėje kirtimai nevykdyti, o apsauginėje zonoje matome tas nedidelės plyno kirtimo biržės išdėliotas. Vat. Ir, sakykime, kaip yra laikomasi tų miško kirtimo taisyklių ir tokiu būdu saugomos tos nustatytos kurtinių tuokvietės. Nu, ir darbiniai pavyzdžiai, sakykime, miškų urėdijos arba buvusio miškotvarkos instituto, sakykime, irgi gisnė domenų bazė, sluoksnį suformuoti, kuriuos jie klojami, reiškia, ant braižant, reiškia, projektuojant pagrindinius miško kirtimo tos kirtimus. Va, ir kas atsitiko? Atsitiko, kad, kaip žinia, tuokvietės jos yra ne visada pastovės, jos juda ir jau praėjo nemažai metų. Ir yra pastebėta, kad dalis tuokviečių yra pakeistos lokacijos vietos ir apie tai pristatys va, kolegos tą situaciją, kokią dabar šiandienai matome, kad reikia mums iš naujo tas kurtinių tuokvietės peržiūrėti ir aktualizuoti duomenis tam, kad būtų galima iš vienos pusės organizuoti jų apsaugą, o iš kitos pusės, kad būtų galima įvesti į SIRIS duomenų bazę saugomų rūšių informacinės sistemos
Ir kadangi ten plotiniai objektai galimi, bet jų apsaugos zonas nėra tokios funkcijos įvesti, tai bus mintis tas tuokvietės optimizuoti. Va, ir kad būtų jos galbūt didesnės, galbūt optimiškesnės. Tai va, tai čia apie tai pakalbės kolegos. Tai tiek tos trumpos informacijos įvadui. Jeigu bus kažkokių paskui klausimų, diskusijos ir galėsime aptarti. Ačiū. Ačiū Sauliui. Dabar kitas pranešimas, kertinis šios dienos ilgiausias pranešimas turėtų būti ryčio. Tai Saulius, jeigu atsijungtų, Rytis gali viešinti savo skaidrę. Ar galiu prisijungti? Kol kas nerodo. Nerodo, aš neleidžiu man prisijungti. Aš dar patikrinau, kaip yra su rodėm, ar nenušoko po Sauliaus. Nes mano aktyvi, tai turėtų, o, dabar jau, ne? Pas mane neaktyvi dalis. Aha, atsiprašau, čia nematau, kažkodėl iš pranešėjų sąrašo Rytis iškrito, tai to jau aš pajungsiu dar kartelį. Va. Jau, gerai. Tai sveiki visi, papildysiu, kad dirbu dar valstybinėje miškų tarnyboje. Tai pirmiausia, dėkoju organizatoriams, tai saugomų teritorijų tarnybai ir valstybinių miškų urėdijai už suteiktą galimybę pasidalinti kartu su kolegomis jau už 10 metų vykdomų kurtinių ekologijos tyrimų rezultatais. Tai paskaitą šitą pristatymą suskirčiau į keletą dalių. Tai pirma, trumpai pristatysiu kurtinių būklės situaciją Lietuvoje ir kaimynėse šalyse. Panagrinėsime, kokius ir kur jų gyvybinės veiklos požymius rasime šių paukščių gyvenamuose miškuose. Kurtinių svarbiausia ekologijos bruožai. Tai kas mums svarbiausia, kada vyksta tuoktuvės, tuokvečių erdvinė sandara, individualių teritorijų dydis, reiškia, kokio dydžio šiems paukščiams reikalingi miško plotai ir kokiais atstumais nuo tuokvečių jie gyvena. Taip pat, kokios medynų struktūros buveines jie naudoja, trumpai apie grėsmes ir apie keletą priemonių, kaip jiems pagerinti gyvenimo sąlygas. Tai perėjau į bevaizdį režimą. Tai nuo paplitimo pradėkime. Kurtinio ištisinio paplitimo arealas į vakarus ties Lietuvą ir Baltarusiją, kaip matome, ir baigėsi. Toliau paplitas fragmentiškai. Deja, bendras populiacijos mažėjimas stebimas praktiškai visame areale. Tai yra miško gilumos rūšis, šiam paukščiui reikalingos specifinės buveinės su tam tikra medynų erdvine struktūra, užtikrinančia buveinės elementų įvairovę. Tuo pačiu kurtinys jautrus šių buveinių pasikeitimams. Reiškia, kraštovaizdis turi būti pakankamai mozaikiškas, kad rastų reikalingas buveines skirtingais gyvenimo tarpsniais. Tai reikalingi patogūs priskristi medžiai, atviri, reiškia, be sumedėjusių augalų miško žemės plotai tuokvietėse, vietos maitintis augaliniu maistu, perėjimo, nakvynės vietos, skliūdelynai pateliams su jauniklių vadomis, polsio vietos, atviras vanduo, maudyklės grunto atodangose ir gastrolitų rinkimo vietos. Tradiciškai šio paukščio buveinės siejamos su natūraliais ar pusiau natūraliais, brandžiais miškais, nors kai kur vietinės kurtinių populiacijos aptinkamos ir jaunesnėse želdiniuose. Taip pasireiškia tam tikras jo plastiškumas, tai yra prisitaikymas pasirenkant buveinės pagal medynų rūšį. Tai kaip žinoma, kurtiniai pavasarį būna sėslus, prisirišę prie tuoktuvių vietų, tuokviečių. Kuo gausesnė vietinė populiacija, tuo daugiau paukščių susirenka į jas. Paprastai tos pačios tuokvietės, jei nesunaikinamos,
naudojamos daugybę metų, Lietuvoje dalis jų egzistuoja 60 ir daugiau metų. Vis dėlto problema ne tik mūsų šalyje yra ta, kad yra nemažai atvejų, kai tuokviečių ribos pasislenka. Tai reiškia, paukščiai ima naudoti gretimas teritorijos. Na, gerasis atvejis, kai tai įvyksta, kai tuokvietės prasiplečia, tačiau dažnai paukščiai tuokvietės pradeda nesaugomos teritorijos ribose, o šalia jos. Priežastis ne viena, pavyzdžiui, skirais atvejais tai gali būti gretimai atsiradęs dažnas trikdymas, sakykime, tuoktuvės vyko prie nenaudojamo miško keliuko, vedančio negyvenamą sodybą, vėliau sodybą kažkas įsigijo, atsirado judėjimas, na, paukščiai pastraukė, kur jiems ramiau. Taip pat žinau pavyzdžių, kur paukščiai išnyko, nes elementariai buvo plėšrūnų išgauti, pavyzdžiui, tai pasitiko Lazdijų rajone, pasienyje, ten Lenkai vykdė lūšių ir introdukcijos projektą. Tokie tie keli pastarėjai metai dabar tušia, nors patelės apylinkėse dar vis matomos. Taigi tuokvietės dėja dažniausiai yra apleidžiamos, mažėjant bendrai populiacijos gausiai. Situacija pas mus ir kaimynėse šalyse. Štai Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje lentelėje pateikti tuokviečių skaičius ir tuokviečių dydis struktūrėse dalyvaujančių kurtinių patinų prasme ūkiniuose miškuose. Lietuvoje buvome skaičiavę, kad gyveno kiek daugiau nei 200 patinų. Čia gausa be kurtinių Čepkelių rezervate, kur priskaičiuojama dar bent apie 200 patinų. Vis dėlto, kaip matome, skaičiai mūsų šalyje tie mažiausiai. Žemėlapyje 10-10 km rausvi lokeliai žymi, kur kurtinių jau nėra. Rodėme apytiklius šių paukščių išnykimo metus. Taigi sunyksta ne tik izoliuotos, atskirtos vietinės populiacijos, bet ir nuo kraštų nubyra. Traukiasi iš tisinio paplitimo. Be to, tai yra maždaug 10-mečio senumo duomenys. Tai jie gali būti, kad šiuo metu tų raudonų laukelių jau bus daugiau. Situacija. Taip, žodžiu, šiuo metu Lietuvoje kurtiniai natūraliai gyvena susisiekiančiose miškų masyvuose rytinėje šalies dalyje. Dėjo panašų tik kiek daugiau papildytą kurtinių išnykimo datomį žemėlapį, kaip praeitoje skaidrėje. Tai pažiūrėti mūsų šalies galimus kurtinių mikropopuliacijų ryšį su baltarusiškomis. Tai Baltarusijoje yra 3 didesnės teritorijos, kur gyvena vis dar gyvybingos populiacijos. Viena iš jų tai Nalibokų girioje, dar stiprinama pat pastatytame veislyne veisiamais kurtiniais. Vis dėlto kurtinių gausa ir Baltarusijoje mažėja. Nors anksčiau visoje šalyje vyko jų medžioklės, šiais metais Gardino ir Bresto srityse medžioklė buvo uždrausta artimiausiams bent 5 metams. Lenkijoje Augustavo girioje, tai mūsų pusėje ties stalų girininkija. Pastaraisiais metais taip pat buvo palidinėjami nelaisvės užauginti iš Rusijos, Švedijos atvežti laukiniai kurtiniai. Nuotraukoje matome taškais pažymėtas paleistų kurtinių registracijos vietas, nes jiems buvo pritaisyti radijo siųstuvai. Taigi kaimynėse šalyse matome dedamos pastangos išsaugant gyvybingiausias vietinio populiacijas. Tai šiokia tokia gera žinia Lietuvai, nes paukščiai galimai migruoja, taip gerėja šių paukščių genetika, kitaip sakant, mažėja genetinio izoliuotumo pavojus. Tai pereikime prie praktinių dalykų, kadangi turime tikslą nustatyti kurtinių gyvenamoms bei patikslinti tuokvečių teritorijoms, aptarkime, kokius kurtinių gyvybinės veiklos požymius aptiksime jų gyvenamose miškuose, bei kur tų požymių ieškoti. Tai miško keliukai ir miško kvartalinės linijos. Jis pavaikščia, jeigu gyvena kurtiniai, net ir nesant sniego dangai, rasime atsispaudusius pėdsakus ir būdingus pailgus ekskrementus, išmatas, tiek pavienas paliktas paukščiui vaikščiant, tiek krūvelės ilsintis vienoje vietoje, bei nusėta paklotė po mitybiniais medžiais, pušimis. Nes, kaip žinote, žiemą mūsų regione dažniausiai maitinasi jų spygliais. Tyrimais apskaičiuota, kad patino dienos raciona žiemą sudaro 600 gramų, patelių 360 gramų žalių pušies spyglių. Na, tai visą tai, kas lieka nesuvirškinus, rasime tais mitybiniais medžiais. O maitinasi jie dažnai pamėgtose medžiuose. Pamėgtose, nes intensyviai skabant spyglius, kasmet atauginami nauji ir juose didėja tam tikrų medžiagų koncentracija, kaip spygliai su laiku, sakykime, skanėja.
Dažnai šie medžiai pasirenkami šalia tokių koridorių kaip miško keliukai ar miško kontūrinės linijos, nes paukščiai stambus, jiems tiesiog patogiau priskristi. Yra įsikišusių patogių tupėjimų šakų. Mitybinius medžius skirkime nuo taip vadinamų tuoktuvinių medžių, nes pastarųjų pasirinkimas susijęs su tuoktuvių teritorija tuoktuvių metu. Gyvybinės veiklos požymiai. Tai išmatos abiejų lyčių paukščių skiriasi žiemą ir anksti pavasarį praktiškai pagal dydį, taip pat mūsų storesnės, didesnės, na dar pagal formą, patelių labiau raitytos, kiek komplikuočiau skirti jauno patino nuo senos patelės. Taip pat ant kvartalinių ir keliukų paukščiai laikosi, nes grunte randa virškinimui reikalingų akmenukų, gastrolitų, o pavasarinės ten auga įvairios žolės. Kapsimosi duobutės aptiksime tų pačių purenamų miško kvartalinių linijų ir plynų kirtaviečių smėlingame grunte, šalia medžių išvartų, tai kaip ir naminės vištos šie paukščiai kapsydami atsikrato plunksno graužų. Tokios lyties paukščio duobutė tai atskirsime iš dydžio, patinas žymiai didesnė, dažnai rasime ir plunksnos. Ypač daug patelių smėlio duobučių būna jauniklių perėjimo metu. Ilgą laiką patelė inkubuojant kiaušinius tupins labai ramiai, vėliau kapstomasi labai intensyviai. Mitybinių medžių paieška, tai juos nustatome radę išmatas po jais. Kartais saulėta dienas sniegui tirpstant būna iš to matyti tokios patižę rudos dėmes. Na, o kai sniego nėra, tenka apžiūrėti ir ieškoti žymiai didžiau. Na, o jeigu radome tokių veiklos požymių, sparnais išraižytų būdingų žymių sniegę, tai galime numatyti ten esant tuokvietį ir kad tuoktuvės jau prasideda. Dabar kurio laiku vyksta tuoktuvės? Tai šaltas, snieginga žiema prasideda pirmosiomis kovo dienomis, o be sniegė ir šilta žymiai anksčiau, jau vasario pradžioje ir net sausio pabaigoje. Iš viso yra skiriami trys kurtinių tuoktuvių etapai. Pirmoji, tai pradžioje patinai ypač jaunesni apsilanko kartais skirtingose tuokvietėse. Kol susirenka savo pagrindinėje, kurioje jau praleis visą tuoktuvių laiką. Jie čia varžosi tarpusavį aktyviai, kovoja dėl statuso. Antrasis etapas, tai patinai tuoktuvėje jau užsiėmė savo arenas, pasirodo patelės ir vyksta poravimasis. Tai jau yra balandžio mėnuo, jo vidurys. Patelės tuo metu sudeda kiaušinių dėtis ir pradeda perėti. Dar trečiojo etapu, gegužės mėnesį patinai vis dar lankosi tuoktuvėse, kad apvaisinti pirmasis dėtis praradusias pateles. Pavyzdžiui, Norvegijoje atliktų tyrimų duomenimis pakartotinės dėtis peri iki vieno trečdalio visų kurtinių patelių. Na ir kur tuoktuvės būna tuokvietės ir kur jų ieškoti. Čia tuo atveju, jeigu periodiškai matome paukščius, bet žinomos tuokvietės arti nėra. Pagal medynų amžių, kurtiniai tuokiasi vyresniuose nei 40 metų medynuose, tai ieškome tuoktuvinių medžių. Šie nebūtinai būna, kaip kai kur rašo seni šakoti, jie tiesiog dažnai būna horizontaliai sudėšysom šakomiai aplinkiniai. Jos galima aptikti pagal išmatas, bei apžiūrint medžių viršūnės. Vyresnių pušų viršūnės nuo pastovaus spyglių skabimo lieka pusplikės. Tai gaus patirties, vėliau jau galime vadovautis ir intuicija. Medinė vaikštant akis pačius išskiria potencialias kiekį skirtinesnės pušis. Man asmeniškai tik kartą teko matyti, kaip patinas to, kad jie matinos ir nakvojo eglėje. Pagal patinų šviežias išmatas po medžiais, tuokvietės yra vykdoma šių paukščių monitoringas, gausos stebėsena. Todėl svarbu žinoti, kad tuokvietėje savo ginamoje arenoje kiekvienas paukštis naudoja dažnai keletą ar tai vienas kitą esančių medžių. Kito patino medžiai dažnai būna už kelių ar kelių dešimčių metrų. Vėlgi, jie dažnai būna patogiose priskridimų vietose ant kalvelių, šliutuose, miško retmėse, prie miško kvartalinių linijų, keliukų, vyresnio ir jaunesnio medyno sankirtoje. Ir jeigu tokio tai nėra sagoma, tai ir šalia kirtaviečių. Pelkėse, sakykime, rūdininkų miškuose ar čepkeliuose, taip vadinamuose salose ant smėlio kopų. Nors pasitaiko ir pačioje pelkėje. Tuokvietės erdvinė sandara ir jos dydis. Tai apytiksliai užima 300 hektarų ploto teritoriją.
yra įskiriamosios dalys - centrinė tuokvietės ir tuo pačiu arenos dalis, kurią užima dominuojantis patinas, aplink maždaug iki 400 m atstumu, matuojant nuo centro, yra išsidėstę pastovios kitų patinų tuoktuvių vietos, vintant nusileidę iš medžių demonstruotis ir kovoti susibėgę į areną, kuri bendrai sudaro apie 20-30 hektarų plotą. Stipriausiams ir vyriausiams patinams žuvus jų vieta stoja jaunesni. Patys jauniausi patinai, tai metiniai ir dvimečiai, jie klajoja po keletą tuokviečių, kuriuose vyresnių yra nustumiami į tuokvietės periferiją, į kraštus. Tai yra laikos vidutiniškai 400-800 m atstumu nuo centro. Tuo pačiu atlieka jie tam tikrą sargybos funkciją, pasirodžius priešai, triukšmingai pakildami perspėjo tuoktuvių dalyvius. Patelės paprastai laikosi daugiau kaip 800 m atstumu nuo centro. Na, tuokvietė jos apsilanko dažniausiai ryte, pavieniu arba grupėmis, poruojasi su pačiais stipriausiais subrendusiais patinais. Nors pasitaiko, kad į tuokvietę atskrenda ir iš vakaro, ir joje nakvoja. Dalis patelių poruojasi su vienos tuokvietės patinais, o kitos lankosi keliose tuokvietėse. Taip gyvai atrodo 8 patinų tuokvietė Baltarusijoje, po Azovskoje girioje. Kaip matome, arena yra pelkėje. Pelkė aplink supa žemynės smėlio kopos. Bet to gal aiškiai ir nesimato šiandien. Nuotraukoje galima žvelgti ir porą patelių, nesakysiu kur, ieškoti patys. Kokia suma yra tuokvietės viena nuo kitos? Tai teigiama, kad pagrindinės tai yra ne pavienių patinų tuokvietės. Europinėje dalyje įsidėstė vidutiniškai kas 2 km atstumu. Tuo tarpu pirmykščiuose miškuose Rusijoje 2-3 km atstumu. Na ir literatūroje konstatuojama, kad miško struktūra lemia tuokvečių dydį dalyvaujančių patinų prasme. Tai reiškia, mažėjant medynų dangos plotui, pavyzdžiui, atsirandant vis daugiau plynų kirtaviečių, tuokvietės susiskaido į mažas pavienių patinų. Akcentuojama brandaus miško sudominuojančia medynų danga dalies svarba. Kuo tokie plotai didesni, tuo tuokvietėse daugiau paukščių. Kaip minėjau, jauni 1-2 metų amžiaus patinai yra neteritoriški, jie lankosi keletoje tuokviečių visą tuoktuvių laiką, o dalis vyresnių 3-4 metų patinų prieš tuoktuvinio laikotarpį bei tuoktuvėms einant į pabaigą taip pat juda po keletą tuokviečių. Literatūroje nurodoma, kad būtent šios amžiaus grupės patinai apvaisina ir pirmasis dėtis praradusias pateles, bet to jie įkūrė ir naujas tuokvietės. Kaip parkų specialistai žino puikiai, pagal kurtinio monitoringo metodiką apskaita vykdoma pavasarį 2 kartus. Kovo 3, balandžio 1 ir pakartojimas balandžio 2, 3 dekadomis. Tai planuojant tuoktuvių laiką labai svarbu atsižvelgti pavasario eigą, kad dirbtinai nepadidinti kurtinių skaičiaus šitų klajojančiųjų patinų sąskaitą. Čia privalu paminėti ir akcentuoti trikdymo pavojų lankantis kurtinių buveinėse ir ypač tuokvietėse. Tai tuoktuvių metu svarbiausias laikas yra nuo prašvitimo iki apytiksliai 10 valandos ryto, kada vyksta poravimasis. Tai šiuo metu išbandžius paukščius keltą rytų iš eilės, patelės gali likti nepaisintos. Gamtoje, aišku, ir taip šiems paukščiams trikdžių užtektinai, jiems tuoktuvės sujaukė pasirodęs didesnis plėšrūnas, tai dar ir žmogus gali būti padaryta didelė žala. Vakare iš tuokvietės teritorijos reikėtų pasitraukti iki 17 valandos, nes paukščiai tuoktuvių piko metu į tuokvietės susirenka iš vakaro. Paminėsiu, kad kurtiniai tikrai akyli, pastabūs ir baikštūs. Žinoma, čia nekalbu apie tas išimtis, tai yra baimės jausmą praradusius patinus ir pateles, kurie bene kasmet pasirodo tai šiam, tai ten atklysti žmonių sodybos, bet jinai dažnai kelia pastoja automobiliams. Kabinas į kiškas miško sodintojams, na, dėja šie atvejai paukščiams dažniausiai liūdnai baigėsi. Pažiūrėkime, kokiame plote gyvena kurtiniai. Tai yra, koks jų individualių teritorijų dydis, ne tik tuoktuvių metu, bet ir vėliau metų bėgyje. Tai vykdydami kurtinių buveinių tyrimus radijo sekimo metodu Šiaurės Baltarusijoje, Pozorskoje girioje ir Lietuvoje, Labanoro girioje, analizavome 7 patinų ir vienos patelės naudojamų teritorijų dydį. Taip pat yra sumus nuo tuokvečių.
Iš viso nustatėme jų bendrai paėmus arti 300 registracijos taškų. Tai leido sudaryti šiokį tokį vaizdą apie šių paukščių judėjimą teritorijose bei naudojamas buveines. Taigi nustatėme, kad patinai tokių metų kiekvienas naudoja vidutiniškai beveik 50 hektarų plotą. Tai buvo susijęs su mityba, paros bėgyje pasibaigus poravimuisi. Paukščiai pasitraukė už tuokvietės ribų mūsų tyrimų duomenimis iki 1,5 km atstumu nuo centro. Dažniausiai skrisdavo į pelkes, kur intensyviai lesė likusias po žiemos spanguolės. Analizuojant metų bėgyje, paveikslėlėje dešinėje, matome, kaip keitėsi individualios teritorijos Labanoro girioje nuotoliniu būdu sekto brandaus patino. Jo sezoninė migracija pasibaigus tuoktuvėms iki kito pavasario buvo netolima, virš 2 km nuo tuokvietės, kai kurie kiti sekioti migravo kelis kartus toliau. Žiūrint atskirais mėnesiais, tai štai žemėlapyje kairėje matome Baltarusijoje vieno daugiau kaip metus laiko mūsų stebėto patino judėjimą. Ir prieš tuoktuvinių periodų jis lankėsi kitose trijose žinomose tuokvietėse. Kol jis balandžio pirmąją savaitę grįžo į tą, kurioje prieš metus buvo sugautas. Ir toliau joje laikėsi jau visą tuoktuvių periodą. Tiesa, pavasaris toje Baltarusijos dalyje maždaug 1-2 savaitėmis vėliau nei Lietuvoje. Metų bėgyje jo individualios teritorijos plotai keitėsi priklausomai nuo gyvenimo periodo ir mitybos pobūdžio. Tai aprašyta dešinėje lentelėje kurtinio metai sąlyginai suskirsti į 9 gyvenimo periodus. Ir pasibaigus tuoktuvėms, plunksnų keitimo laikotarpiu sekiotų patinų elgsena buvo ne vienoda. Tai pavyzdžiui, šis paukštis gegužės viduryje pasitraukė į šlapius eglynus net 6,5 km atstumu. Ir tuo tarpu Labanoras sekiotas patinas liko pušynuose. Taigi vasarą ir rudenį sezoninės migracijos atstumai skiriasi tarp sekiotų individų, patinai gyveno labai nevienodu atstumu. Analizuojant visų 7 bendrai paėmus duomenis, vieno tuokviečių metų bėgyje pasitraukė didžiausių iki beveik 8 km atstumo, į kiekvieno atskirai individualios gyvenamos teritorijos plotai sudarė nuo vidutiniškai beveik 1 iki beveik 3000 hektarų ploto. Reikia pažymėti, kad patinų sezoninė migracija panašiais atstumais kaip ir šiame tyrime ir tai, kad jie buvo skirtingi tarp atskirų individų, nustatė ir kitų šalių autoriai. Vieni tai aiškina tuo, kad patinai grįžta į gimtasias vietas, atkartodami dispersijos, ankstesnio pasklidimo kelius. Tarpu kitų nuomonė migraciją skatina ir juos atstumus nulėmė fragmentiškas kraštovaizdis, tai vieno iš sezoninių buveinių elementų stoka. Štai mūsų pavyzdžių dešiniame ortofoto paveiksle viršuje matome, kad vieno patino, kurio teritorija yra didžiausia, o pagal sustuvėlio radio bangų signalo dažnį mes įpavadiname numeris 336, tai didesnėje teritorijos jo dalį sudarė vientisa didžiulė aukštapelkė. Sustuvų patelę Baltarusijoje paženklame gegužės pirmosiomis dienomis apie 2 km atstumų nuo tuokvietės, kurioje patinus gaudėme ir apytiksliai 1 km atstumų nuo kitos žinomos tuokvietės. Netoliese rastas ir jos lizdas. Tačiau praėjus 2 savaitėms jį nustojo perėti kiaušinius ir pastraukė nuo lizdo, nors per tą laikotarpį nebuvo baidoma. O liepos viduryje radome sudorotą mangutą. Vėliau per iš viso 3 mėnesių stebėjimo laikotarpį jos teritorija sudarė 430 hektarų. Didžiausias atstumas nuo sugavimo vietos buvo 2,7 km. Deja, tais metais gamtoje matėme nemažai patelių be vadų, kurios dažnai grupavosi, būdavo po kelias vienoje vietoje. Taip pat pažiūrėkime skirtingų šių paukščių gyvenimo periodų naudotas buveines. Nuotraukose radijos siųstuvais paženklintų ir stebėtų patinų buveines Baltarusijoje. Tai jeigu žiemą ir tuoktuvių metu pavasarį kurtinių patinų gyvenimas susijęs praktiškai tik su sausais ir šlapiais pušynais bei pelkėmis, tai vėliau keičiant plunksnas, sapstais eglynuose ar mišriuose lapuočiuose eglė medynuose, mes suprantama, neskrentant plasnojamosioms plunksnoms, sunku joms paskristi.
tai juos dažnai registravome nakvojant ant žemės. Vasarai pusėjus Liepos ir rugpjūčio mėnesį patinų maitinimosi buveinės buvo grinuose ir su eglės lapuočių priemaišio pušynuose, tiek sausose ir drėgnesnėse buveinėse, kur paukščiai intensyviai maitinosi mėlynių ir bruknių uogomis. Mityba mėlynėmis, kaip žinome, išduoda tamsos spalvos išmatos. Retus mažos kalsumo medynus tame tarpe ir supaprastintus atvejinius labanausio kirtimus po pirmojo kirtimo atvejo taip pat naudoja tiek patinai, tiek patelės, nes esant geram apšviestumui suveši žolinė augmenyje, rumokšniai, puskrūmiai, tuo pačiu ten didesnė vabžių bei voragyvių gausa, kuriais minta jaunikliai. Dėl tos pačios priežasties naudojamos ir apžėlinčios plynos kirtavietės. Paminėtina, kad siūstuvais pažymėtus patinus dažnai registravime medynuose su pirmajame ardė drebulėmis, kurių lapais jie maitinosi. Keletą kartų drebulių grupėse telkėsi iš karto keli, 2-3 patinai, netgi pastatydavo, kad tame pačiame medyje. Taigi drebulės šiems paukščiams yra svarbus mitybos objektas vasaros pabaigoje ir visą rudenį. Po lapai nukrenta, nes lapai yra baltymingas maistas. Čia norėčiau atkreipti miškininkų dėmesį, jei yra šios rūšies medžių, tai tikrai nesitenkime jų pašalinti. Palyginę medynų struktūrą abiejų lyčių naudotose mikrobuveinėse nustatėme, kad patelių tendencingai didesnį plotą užėmė jaunesnių amžiaus grupių pušynai. Tai reiškia, jos nevengia ir jaunolynų, ką kiti autoriai aiškino tuo, kad patelės yra dvigubai mažesnės už patinus ir joms tankesnėse medynuose įdėti yra lengviau. Prieš dedant kiaušinius patelės maitinasi pelkėse, ten sulesa labai daug žolinių augalų, ypač švylių, kurie reikalingi sudaryti kiaušinių lūkštą. Lizdus įsirengia labai įvairiose vietose, taisyklės nėra, tai gali po pavienės kadagiais, eglaitėmis, šalia medžių kamienų, pelkiant mikropakilumėlės tarp gaidų, kirtavietėse šakų krūvose, prie rastų rietuvių, na ir kitur. O išsiritus jaunikliams, tai kaip minėjau, renkasi retesnius medynus, ten randa skruzdėlynus, kurių perais ir pačiomis skruzdėmis, bei kitais vabzdžiais, jų lervomis ir vikšrais, jaunikliai pirmomis gyvenimo savaitėmis ir minta. Vėliau mityboje didėja uogų, žolinių augalų dalis ir taip toliau. Paminėsiu ir kai kurias grėsmes šiems paukščiams. Tai skiriami kelių kategorijų veiksniai, limituojantys jų gausą. Tai buveinių praradimas ir blogėjimas, klimato kaita, natūralių priešų poveikis, žūtis atsitrenkus į jaunolynus juosančias tvoras, nelegali medžioklė, kraujomaiša dėl izoliuotumo ir antropogeninis trikdymas. Na tai jei dalies iš jų paminėtų veiksnių negalime taip paprastai neutralizuoti ar sumažinti, tai kai ką padaryti galėtume. Taigi tvoros jaunolyno apsaugai nuo žvėrių. Suprantama, kad esant tokiai kanopinių gausai medžius reikia užauginti, tačiau kurtinių veisimosi vietose turi būti pritvirtintos kartys virš tvoros tinklo. Kitaip paukščiai ypač pabaidyti tinklo nepastebi ir atsitrenkia. Viršuje dešiniajame kampe matome kiek kitaip paženklintos tvoros variantą, naudojama tetervinų buveinėse, tačiau turbūt galima pritaikyti ir kurtinį. Antropogeninis trikdymas, tai siauraja prasme žiūrint, tai žinoma pavasarį kurtinių tuoktuvių metu kurtinių gyvenamus miškus lanko pavasarinių grybų rinkėjai, fotografų dėmesys jau lyg atrodo ir nukrypo į kitas rūšius. Tai, kas tikrai aktualu, tai ūkiniai darbai miškuose. Nors, kaip žinome, kirtimai tokio dėsėlių apsaugos zonose ir negalimi šių paukščių veisimosi metu. Tenka pastebėti, kad žiemos metu iškirsta mediena vis dar būna išgabenama pavasarį. Tikiu, kad situacija pasikeis dabar naujai atlikus tokio čia inventorizaciją ir radus būdų sustiprinti jų apsaugą. Vis dėlto iš esmės čia reikalingas žmonių ir ypač miškininkų supratingumas. Kurtiniams virškinimui reikalingų žvirgždo krūvų aikštelių įrengimas labai aktualu ten, kur smėlingi dirbožemiai. Iš praktikos pasakysiu, kad paukščiai gastrolitų aikštelės lanko noriai, esant sniegu, jei krūvos aukštesnės, tai saulė pirmiausia nuo jų nutirpdo sniegą, ir tie gastrolitai tampa lengvai prieinami paukščiams.
Veiksmingos priemonės daliai piliečių būtų informacinių perspėjančių ženklų apie kurtinių trikdymo pavojų įrengimas, kelių užtvarų įrengimas, na, pastaroji priemonė čia turėtų turbūt būti derinama su policija. Plėšrūnų įtaka kurtiniams bei jų dėtėms. Tai miškuose tenka rasti tiek surastytus kurtinius, tiek sunaikintas jų dėtis. Gal bent keletų metų galbūt sumažėjo šernų daroma žala dėl afrikinio kiaulių maro. Kita vertus, šernai traukdamiesi iš užkrėstų teritorijų, kiek teko matyti, apsigyveno netgi kerpiniuose pušynuose, kurios anksčiau praktiškai neužklysdavo. Bet dėl medžiotojų bokštelių ir žvėrių viliojimo vietų šėryklų. Tai pastaruoju metu saugomose teritorijose imta griežčiau žiūrėti, kur šie įrenginiai gali būti įrengti. Tai privalu būtų juos atitraukti nuo kurtinių tuokvečių ir veisimosi teritorijų. Kalbant apie kitus natūralius priešus, tai šuninių ir kiauninių plėšrūnų gausą mažinti galime ir turime. Tačiau šie paukščiai ypatingai kenčia nuo pastaraisiais metais pagausėjusių lūšių. Na ir dėtis bei jaunikliai tai nuo kranklių. Atlikę eksperimentą su dirbtinėmis kurtinių dėtėmis ir vaizdo kameromis Varėnos miškuose, čia naudojame didelį imtį, gavome, kad natūralus priešus naikino tiksliai 1/3 dėčių. Miške tai buvo dažniausiai lapės, kirtavietėse krankliai. Na, čia matome kolegės šalia lizdo pritaisytą kamerą įamžintus vaizdus, kai kirtavietėse krankliai po poro savaičių perėjimo užpuola kurtinę lizdį ir pakaitom išnešioja visą kiaušinių dėtį. Tai matome, kad krankliai tūkčiodami ir gulinėdami visai gudriai nuvilioja jos puolančią kurtinę. Na ir šioje skaidrėje matome, kad tas tolimesis kranklys jau snapė nešasi kiaušinį. Na čia istorija, kaip apibūdino Gintarė, trumpai buvo tokia, kad kurtinėje lizdą įsirengė labai ne vienoje, tokiu nelaiku ir ne vietoje, sakykime, tuo laiku, kai biržė buvo tik iškirsta, vyko medienas užtraukimas, jį dažnai buvo nubaidoma nuo lizdo. Na, kaip žinome, labai akyli krankliai nepraleido progos tuo pasinaudoti. Tai tiek, na, jeigu bus įdomu daugiau ir detalesnės informacijos kurtinių tema, galite rasti mano ir kartu su kolegomis parašytose mokslinėse bei mokslo populiarinimo publikacijose. Na tai ačiū dėmesį. Ačiū Ryčiui. Pralenkiam laiką gerokai. Tai aš galvoju, gal tokį pasiūlymą padaryti, kad nedarytos pertraukos, kadangi liko vienas pranešimas. Ar būtų prieštaraujančių? Tai jeigu prieštaraujančių nėra, labai gal ir nepavargom klausytis, tai Gintarė gal galėtų savo pranešimą dabar skaityti. Gerai, aš gal tada galėsiu šiek tiek lengvai ir išsiplėsti. Tai sekundėlę. Ar matot mano pranešimą? Kol kas ne. Taip. Bandau iš naujo. Gal aš neatsijungiau. O dabar? Dabar gerai. Gerai. Tai sveiki visi. Čia susirinkom, taip sakant, Saulis gana neblogai pristatė tą problematiką, kad iš tiesų ir mes, gamtininkai dirbdami miškuose, ir ypač miškininkai dirbdami, ir jo labiau įsprausti į taisyklės, taip pat patiriam tą problemą, tą iššūkį, kad iš tiesų kurtinių tuokvietės buvo daugiau kaip prieš 10 metų, tikrai neblogai suinventorizuotos, bet po to nieko ir nevyko, o gamta yra tokia dinamiška, kad panašu tas poreikis auga
peržiūrėti iš esmės ir preliminariai pasikalbėję su valstybinės miškų urėdijos, jūsų gamtotvarkos skyriumi, na, sulaukėm palaikymo, kad gal bendromis jėgomis gamtininkai ir miškininkai gali persižiūrėti ir, nu, iš esmės padėti vieni kitiems atsakyti, kokia ta reali situacija yra šiai dienai su kurtiniais, kur jie yra. Na, tai ir ko mes čia susitikom, ir tų susitikimų dar bus daugiau, tai atskirai darysim susitikimus ir saugomų teritorijų specialistam, detaliau pasišnekėsime, nors šiandien irgi yra pakviesti, kad suprastų, apie ką kontekstas. Tai tikslas yra pabandyti sutelkti visus, kurie gali bent kažką žinoti apie kurtinius, sudėti visų duomenis į vieną vietą. Aš jau šiandien pabandysiu konkrečiai pristatyti, kokių duomenų lauktumėm ir tikėtumėmės. Ir sudėjus visus duomenis, pabandyti nubraižyti tą situaciją, kur realiai šiai dienai yra tos kurtinių tuokvietės, kur tie kurtiniai, kur galbūt reikia tą apsaugą sustiprinti arba net naujas tuokvietės įsteigti, o kažkur tikriausiai bus visiškai nebeaktualu saugoti, kur jau daugybę metų tų kurtinių nėra ir nelabai yra šansų, kad jie grįžtų. Na, tai šiai dienai Lietuvoje yra išskirtos 7 teritorijos, kurios visos Europos kontekste yra skirtos kurtinių išsaugojimui, tos vadinamos paukščio apsaugai svarbios teritorijos, kurių tikslas išsaugoti kurtinį. Čia aš jas išvardinau ir mato žemėlapį, kurios yra, na, tai kaip ir rytis rodė, kur paplitė kurtiniai, tai atitinkamai tose vietose ir įsteigtos tos teritorijos, bet jos, kaip matot, yra labai nevienodo dydžio, tai yra kelios didelės teritorijos, tokios kaip Labanoro giria, Rūdninkų giria ir Dzūkijos su Čepkeliais, na ir dar kelios trys mažytės visai teritorijos, kur tikrai žinoma, kad kaip Saulis rodė, kur yra didžiulė koncentracija, bet tai nereiškia, kad kurtiniai gyvena tik šitose teritorijose, kurtiniai gyvena visoje pietryčių Lietuvoje ir miško kirtimo taisyklės įpareigoja saugot, bet saugom paukščius tai ne dėl taisyklių, o kurtinys yra tas indikatorius, kuris parodo mūsų miškų kokybę, visos miškų ekosistemos. Na ir jeigu jau mes neišsaugosim to kurtinio dar dabar situacijos kokia yra, tai po to mums tikrai kainuos daug brangiau, sakau mum, nes realiai tai visiems Lietuvos piliečiam bandau įsivaizduoti, kokia būtų našta, jeigu reikėtų atkūrinėti pilnai kurtinių populiaciją, ką jau rytis užsiminė, atkūrimas daugelėje šalių daromas, tikriausiai girdėjote ir viešviliai tuos bandymus po truputį veisti, bet įsivaizduokite, jeigu reiktų visą populiaciją atstatyti, tai būtų labai sudėtingas dalykas. Žodžiu, išsaugoti yra pigiau ir paprasčiau, negu išnaikinti ir bandyti atkurti. Na, tai šiai dienai mes turim gana išsamius valstybinio aplinkos monitoringo duomenis, tai yra tose 7 teritorijose, kas porą metų vykdomas monitoringas ir iš tiesų keičiasi darbuotojai, keičiasi žmonės, bet galim sakyti, kad tam tikras situacijos žinojimas, gal ne visai tikslus, bet yra tose teritorijos. Tai būtų jau tam tikras atskaitos taškas, bet nemažiau svarbus yra miškininkų duomenis ir drąsiai juos galima vadinti duomenim, nors kai kurie sako, ten atsitiktiniai stebėjimai dar ką, bet aš po to padetalizuosiu, kokie tai galėtų būti duomenis, nes iš esmės miškininkai vis tiek dažniausiai ir daugiausiai laiko praleidžia miškuose, na, o kurtinys tokia rūšis, kur iš esmės, jeigu nežinai, kur tiksliai yra, tai va būtent toks dažnesnis, nuoseklesnis lankymasis ir gali duoti kažkokią pradžią, o tada jau reikalingi išsamesni tyrimai. Na ir kadangi, kaip sakiau, yra dar ir daugiau tų žmonių, kurie gali galbūt žinot, galbūt savo laisvalaikį domisi, važinėja po miškus ar gyvena, tai idėja yra ne tik sujungti gamtininkų, miškininkų, bet pabandyti įtraukti kiek įmanoma ir visuomenę. Na, tai turim Lietuvos ornitologų draugiją, didžiulę organizaciją, kurią kviesime, pasitelksime į pagalbą ir taip pat planuose yra padaryti tiesiog tokią viešą prieigą, kur bet kurie piliečiai, kurie
matė kurtinį ar kažkada anksčiau, ar dabar galėtų suvesti duomenis, tai jeigu kas nors naudojatės biomon.lt, esate įvedinėję pastebėtų plėšrių žinduolių ar sumedžiotų vilkų duomenis, tai tokia paprastutė forma, kur nuėjus internete per porą minučių galima tiesiog ant žemėlapio pažymėti, kur matei. Tai analogiškai bandysim padaryti ir kurtiniam, šiek tiek populiarinti. Žinoma, tie duomenys valstybinio monitoringo miškininkų ir žmonių, tai jie yra nelygiaverčiai, bet tai galėtų būti pradžia išsiaiškinti, kurgi vis dėlto tie kurtiniai yra. Tai šiandien, kadangi daugiausiai sukvietė miškininkus, kaip sakiau, tos visuomeniniam bus atskiri susitikimai visuomeniniam organizacijom, ekologai šiemet nevykdo monitoringo, todėl irgi didesnį dėmesį skirsim gal kitais metais. O dabar, koks yra lūkestis ir kaip galėtų prisidėti prie viso šito reikalo miškininkai, nes realiai miškininkai yra vieni tie, kuriem labiausiai to ir reikia aktualizavimo duomenų. Na, tai kaip sakiau, svarbus yra bet kokie atsitiktiniai pastebėjimai, nes kaip jeigu atidžiai klausėt ryčio pranešimo, tai kurtiniai yra gana sėslus, ypač pavasarį, ir jeigu kažkurioje vietoje metai iš metų stebimi kurtiniai, galbūt ant dviejų kvartalų paklaida gal ir daugiau, tai jau yra puiki nuoroda, kur reiktų važiuoti ir ieškoti. Ir čia tokia idėja. Žemėlapį raudonai yra pažymėtos formalios tuokvietės, žaliai jų apsaugos zonos iš Labanoro girios pavyzdys. Ir kaip matot, tuokvietės gana šalia viena kitos, viskas lyg ir atitinka nurodytus atstumus ir medynai geri, bet štai tokia atsirado situacija, kad 2012 metais, kai Rytis darė savo tyrimus ir ieškojo tų naujų tuokviečių, tiesiog atvažiavo su klausimu, kur stebimi kurtiniai. Ir čia šitam paveikslėlį, nežinau, ar matot mano kursorių, eina žvirkelis per šitą teritoriją ir pastovėjate šituo žvirkeliu būdavo ar miško darbininko, ar kieno pranešimas, kad čia visi išeina kurtinys ant kelių. Tai nuvažiavę tą pačią dieną mes suradom tuokvietę, kuri dabar jau 9 metus yra viena gyvybingiausių Labanoro girios tuokviečių. Ir čia mato tokius raudonus taškelius su baltais kryžiukais. Čia yra mano sužymėta tie kurtinių veiklos požymiai kelių metų išvaikščioto. Ir kaip matot, oficialios tuokvietės yra tuščios. Kartais, kai kuriais metais juose būna šiek tiek veiklos, bet iš esmės kurtinių pagrindinė tuokvietė yra per vidurį tarp trijų tuokviečių. Buvo tuo laiku neapsaugota visiškai, ketvirtoji miškų grupiai, vyksta kirtimai, kažkas jau kažkokie fotografai žino tą tuokvietę, fotografuoja, tada vyksta, puola miškininkus, kaip čia gali vykti kirtimai, o tam tokie medynų dalis yra jaunų, ten ugdomieji. Pavasarį vyksta, ir tokia probleminė situacija, kai paukščiai yra ten, kur neturi apsaugos, kur saugoma ten paukščių nėra. Ir manau, kad per Lietuvą, per šitą aktualizavimą duomenų mes tokių situacijų išaiškinsim tikriausiai ne vieną. Ir tie žemėlapiai gerokai tikriausiai pasikeis. Aišku, tokiose teritorijose, kurios skirtos kurtinio apsaugai ir jeigu matysim, kad tų tuokviečių labai mažėja ir kurtinių labai sumažėja, galbūt kažkiek reikės saugot potencialių tuokviečių, kur atsistatant populiacijai jie turėtų tinkamus medynus sugrįžti, bet kai kur tiesiog kyla klausimas, kad gal tuo met, kai buvo šitos tuokviečių ribos braižomas, tai nebuvo visai tiksliai ir įvertinta. Gal kaip Rytis daug pavyzdžių pateikė savo pranešime, gal kartais jauni patinai pakraščiuose būna, kartais gali pati tuokvietė persislinkti, kartais gal netiksliai įvertinama, ar tai buvo mitybiniai medžiai, jeigu vien pagal ekskrementus vertinama, gal tai netuoktuvių laiko aptikus tų ekskrementų gausiai manoma, kad čia buvo tuokvietė, o iš tikrųjų tai jau iš jos pasitraukė patinai maitinasi. Na, tų situacijų daug ir įvairių. Visgi norėčiau pasakyti, kad svarbiausia dabar yra
stebėjimai, pavadinkim, paskutinių 5-7 metų. Svarbus ir istoriniai, jeigu miškininkai registruojate, turite savo tuos ar sertifikavimo, ar tai vedate registracijos žurnalus ir būtų senesni duomenys, jie yra be galo įdomus, bet visgi aktualiausia yra maždaug kokių 70 metų. Na ir aišku, vykdant tą paiešką, tai reikia visas tas buvusias formales tuokvietės būtinai patikrinti, bet kaip ir gausiai iliustravau šitą pavyzdį, tai kur matomi kurtiniai, būtinai reikia paieškoti ir tų potencialių tuokviečių. Na ir kaip ta vykdoma paieška, į kurią mes norime įtraukti jūs, tai vykdoma pagal valstybinio aplinkos monitoringo kurtinio metodiką, jinai šiaip yra labai nesudėtinga, bet yra keletas momentų, kuriuos jau ir Rytis pabrėžė ir aš dar, jeigu leisit, pasikartosiu, tai buvo toks anksčiau susiformavęs įspūdis, kad reikia būtinai eiti 3 ryto ar ten 4 arba iš vakaro į tuokvietę, joje praleisti naktį ir ryte suskaičiuot kurtinius ir tai yra vienintelis būdas, tai žinokite, kad oficiali metodika nesiūlo šituo būdu skaičiuoti, nes tai yra itin didelis pavojus sutrikdyti paukščius, juos išbaidyti ir visai to pavasario sugadinti visą būsimų kurtiniukų derlių. Tai daroma apskaita ieškant veiklos požymių ir tuos veiklos požymius tai Rytis jau išvardino, aš galiu pasikartoti, iš esmės patikimiausia yra surasti patinų naudojamus tuos tuoktuvinius medžius, po kuriais būna labai gausiai ekskrementų, kaip šiuo atveju, jeigu žiūrite, bet jeigu nauja tuokvietė, jeigu nežinoma tiksliai, tai pavieniai ekskrementai irgi labai svarbu, taip pat pėdsakai, sparnų žymės, kurie matomi ne tik ant sniego, kaip buvo pavyzdy, bet ir ant smėlio, ant kvartalinių visai neblogai matomos ir sparnų žymės. Jau minėtos duobutės, aišku, patys pastebėti paukščiai, plunksnos taip pat gana nesunkiai atpažįstamos yra kurtinio ar būtų uodegos didžiosios ar mažesnės, labai svarbu. Na ir bet kokių tokių požymių aptikus, tai pirmiausia, ką reikia padaryti, tai užfiksuoti tiek nufotografuoti, tiek koordinatę vietos pasižymėti. Čia vėlgi ta pati metodika, dar kartelį pasikartosiu, ką Rytis sakė, kaip besniegėmis šiltomis žiemomis aktyvumas pastebim, kad gana anksti prasideda, pavyzdžiui, ir pernai į tuokvietės, bent jau Labanore buvo susirinkę jau vasario pirmoji pusėje. Gal tai galima sakyti, kad dar nevyko tos tikrosios tuoktuvės, o gal vyko, bet patinai susirinko labai anksti. Tai ypač ieškant tų naujų, neaiškių tuokviečių, tai praktiškai jau vasario mėnesį patartina žiūrinėti, vaikščioti, ieškoti, kur galėtų būti. Bet žinoma, tuoktuvių ribos tuokvietės tikslinamos, kai yra jau pačios tos tuoktuvės, pats pikas, tai kol kas Lietuvoje tai dar vis vyksta kovo mėnesio pabaigoje balandžio mėnesį, bet turim tokio nerimo dėl tų besniegių šiltų žiemų, panašu, kad jos labai išbalansuoja sėslius paukščius. Jie iš tų pernai metų žiemos pastebėjimų, tai skirtingose tuokvietėse tiesiog skirtingų laiku vyko. Kai kuriuose tuokvietėse gana anksti prasidėjo tuoktuvės ir anksti baigėsi. Kai kurios anksti susirinko patinai, bet tuoktuvės lyg ir vyko normaliai, kai kurios iš vis nebeaišku, ar ten kas vyko ar nevyko, bet vis tiek pagrindiniai ir tiksliausi duomenys yra kovo mėnesio pabaigos balandžio mėnesio. Na ir čia irgi centas miškininkam, kaip ankstyviem žmonėm, labai anksti ryte pradeda darbus, bet vat kurtinių monitoringas, paieška, žvalgytuvės, kaip be pavadintumėt, tai yra darbas, kurio nedarykite ryte. Tai yra mažiausiai 4 valandos po saulės patekėjimo, tai kaip Rytis sakė, anksčiau 10 valandos nereiktų eiti į mišką, nes tiesiog dar vyksta tuoktuvės ir didžiausias išbaidimas, didžiausia grėsmė būtent šituo laiku.
Kaip planuojam rinkti tos duomenis, tai saugomų teritorijų darbuotojai mūsų visi puikiai dirba su GIS-ais, GIS-inėm programom ir tos duomenis pildo į specialius monitoringo projektus sukurtus. Papildomus duomenis taip pat kviesim pildyti į apsaugos tikslų projektus, kur tiesiog galima ir plotą užbrėžti, ir pažymėti radinius. Kaip minėjau, viešą internete padarysime galimybę bet kam, kas pamato suvesti duomenis, tik tai žiūrėsime tos duomenis žinoma kritiškai. Pageidaujama bus irgi, kad būtų prisegta nuotraukos įrodančios, o jeigu bus kažkokia įdomi informacija naujose vietose, kur nėra nei nežinoma nei miškininkam, nei gamtininkam, aišku, bus papildomai vykstama į vietą, tikrinama, ieškoma, tiesiog, kad kartais tai būna, kad koks nors vietinis žmogus žino daugiau negu visi kiti aplinkui. Na, o miškininkam pasiūlymam turim tokią gana paprastą Excelio lentelę, kurią išplatintume su valstybinio miškų urėdija tiems specialistams, kuriuos nuspręsite, kad galėtų vykdyti paiešką ir tiesiog paprastuoju būdu supildyti duomenis į tą lentelę. Dabar mes čia taip kalbam apie tą duomenų pildymą, bet noriu, kad suprastumėt, kad tai nėra, kad nulekiam vieną kartą į tuokvietę, pasižiūrim, supildom ir vis tiek reiktų įsivaizduoti, kad toks detalus visuotinis duomenų atnaujinimas užtruks ne vienerius metus. Būtų labai puiku, jeigu galėtume startuoti jau šiemet, apsižiūrėti tuokvietes, kitą metą patikrinti, nes kartais būna vienais metais tuoktuvės vienoje kelio pusėje, kitais kitoj, ir tada taip ir lieka neaišku, kur čia tas yra centriukas, tai kuo daugiau turėsim duomenų, kuo iš skirtingesnių šaltinių jie ateis ir jeigu bus bent poros metų duomenis, tai tuo aiškesnė turėsim situaciją, nes čia, kaip čia nėra teisingo atsakymo tokio, kur ta tuokvietė, tai yra vis tiek santykinės, sutartinės ribos ir kuo daugiau turėsim tų taškelių ant žemėlapio reiškinčių kažkokius veiklos požymius, tuo aiškiau mes tas ribas nubrėšim, tuo mažiau bus konfliktų kažkokių ir tuo geriau bus apsaugotas tas kurtinys. Tai tokia yra idėja, duomenis apibendrinti, juos vizualizuoti, paversti į žemėlapius, tai čia apsiema mes, valstybinė saugomų teritorijų tarnyba, surinkę iš visų įmanomų šaltinių. Tose vietose, kur matysim, kad labai prasilenkia ar kažkas nežinoma, neaišku, tai turim savo keletą specialistų, kurie važinės, tikslins, bet kurio padalinio miškininkai bet kada gali paskambinti, pasikviesti, pasikonsultuoti, pasiaiškinti ir kai jau tos daugmaž išaiškės ribos sutartinės, tai žinoma, kad jos bus derinamos su visais ir tik po to įvedamos į saugomų rūšių informacinę sistemą, na, kad nebūtų to, kaip kartais būna nuogastaujama, kad kažkas kažko privedė ir niekam neaišku, kokiu pagrindu. Tai dėl to visą šitą reikalą ir darom, kad būtų tie taškai, būtų visi tie padėti gisuose aiškiai duomenis, kokiugi pagrindu, kuo remiantis viena ar kita tuokvietė buvo panaikinta arba viena ar kita tuokvietė atsirado. Tai čia matot pavyzdys tą lentelę, į kokią siūlome vesti miškininkam. Tikiuosi, ekranuose pakankamai gerai dydžio užtenka pamatyti. Na, tai gana paprasta informacija, dvi dalys, tai informacija apie tuokvietę ir konkretus stebėjimai. Aš čia atskirai pristatysiu laukelius, kad būtų aiškiau, ko norima, tą lentelę, kai išplatinsime joje prie kiekvieno lauko, taip pat bus paaiškinimai, kas turi būti užpildyta, kaip galima išimtinius atvejus pildyti. Ir aišku, bus šio įrašo išlikęs paaiškinimas, kaip visada, aišku, galima bus neaiškiais atvejais skambintis, kontaktuotis, kaip supildyti, kad būtų kuo aiškiau. Tai įsivaizduojam, kad tokios informacijos turėtų pakakti, na, tai tuokvietės pavadinimas čia tiesiog, jeigu girininkijoje arba jeigu padalinio mastu bus pildoma, kad lengviau būtų susikalbėtais, koks nors santykinis pavadinimas, kaip pavyzdį matot, kad čia pasiūrės vienas, pasiūrės girininkija,
ir pasiūrės 2, 3, galėtų būti kelios tuokvietės, tiesiog jeigu kažkas neaišku, jeigu skambinamės, kontaktuojam, kad nereiktų ten kvartalų numeriais pasimesti, nesusikalbėti. Na, tą informaciją padalinys girininkija, kad Lietuvos mastu būtų aišku, apie ką kalbam, ir tada išvardinti kvartalus ir sklypai dalis, kur to žmogaus, kuris pildo manimo pagal visus jau požymius vestus, kur realiai šiuo metu yra tuokvietė. Tai nereiškia, kad iš kart tai, ką jūs čia surašysit į tas grafas, supildysit kvartalo numerį, sklypai, kad iš kart čia atsiras apsauga ir dėl to reikia mažinti, didinti ar dar kažką. Ne, čia tik tai yra į šią lentelę prašoma tie preliminarūs duomenys, kaip sakiau, bus perdengti valstybinio monitoringo, perdengti miškininkų duomenys, viskas sudėta į vieną vietą ir tik tada sprendžiama, kur realiai tai yra tuokvietė. Jeigu reikia dar važiuojama, dar tikrinama, tai čia tokia pastaba irgi buvo iš VMU užklausa, ar gali būti sklypo dalis, tai iš esmės tarėmės, kad braižysim kiek įmanoma tuokvietės sklypų ribomis ir dėl ūkininkavimo paprastumo, ir dėl apsaugos paprastumo, na, bet kartais tai būna, kad sklypas labai didžiulis ir yra akivaizdžiai, jeigu tikrai ten tuokvietė neužeina į kažkurią jo dalį, tai tiesiog šiai dienai lentelėje galima parašyti, kad tik sklypo dalis, o ateity tada brėždami aiškinsimės, kur tiksliai ta riba galėtų būti. Na ir čia toks dar prašomas komentaras apie tuokvietę, tai tiesiog suteikti kuo daugiau informacijos, ypač tų, kurie dirba gal ir ne vieną dešimtmečių toj teritorijoje, kada maždaug šitoj vietoj pradėti stebėti kurtiniai. Arba jeigu tuokvietė nyksta, tai iki kada stebėti, na, kuo daugiau pateikti informacijos, kuri gali būti svarbi. Kita dalis – tai konkretų stebėjimai visų tų veiklos požymių ir pačių paukščių, kaip juos reiktų registruoti. Ir jeigu turite, ką reiktų suvesti iš savo tų registracijos žurnalų, jeigu juose turite duomenų apie kurtinius, na, tai pasirinkti, nurodyti kategoriją, apie ką mes kalbam. Tai yra, ar pats paukštis stebėtas, jeigu paukštis stebėtas, kokia lytis, jeigu veiklos požymiai, tai kokie. Neužtenka parašyti veiklos požymiai, nes labai svarbu, kokie duobutė ir ekskrementai turi ne vienodą svorį. Jeigu stebėtas gyvas paukštis, labai svarbu yra nurodyti, aišku, data labai svarbu, nes kaip rytis rodė, skirtingų metų laikų kurtiniai būna skirtingų atstumų nuo tuokvietės, dėl to svarbus yra stebėjimai rugpjūčio, rugsėjo, gruodžio ar bet kada, bet tiesiog jie įsiskirtingas kategorijas pavasario stebėjimai, vasaros, rudens. Na ir stebint gyvą paukštį, be galo svarbu yra nurodyti ir laiką, nes ir paros metu yra judėjimas nuo tuokvietės, tai tiesiog padeda tiksliau identifikuoti patį tuokvietės vietą, bei aišku, kažkiek padeda pasižiūrėti, ar metodiškai dirbama, ar netrikdomi paukščiai ir neinama tuo laiku, kai nereikia. Na, stebėjimo koordinatės, kiek manau, nebus problemų šiais laikais, išmaniaisiais telefonais, įvairių programėlių galima tiesiog gauti savo vietos buvimo koordinatę. Čia skirtingai negu kitais, galbūt kai kuriais darbais ne kriminalas ir 20 metrų paklaida, svarbu, kad kalba būtų apie tą sklypą, tą kvartalą. Na ir pastabos čia prie kiekvieno stebėjimo yra prašymas, kuo detaliau aprašyti, ką jūs radot, ką matėt, kokios buvo aplinkybės, ypač jeigu paukštis buvo, ar jisai kilo, ar jisai nuo žemės kilo, ar iš medžio ir taip toliau. Suprantu, kad dabar atrodo gal čia per sudėtinga, na, bet iš tikrųjų tikriausiai savo registracijų ir žurnaluose taip viską ir išimintės, tiesiog čia pasiūlymas, kaip tuos duomenis suskaidyti į kategorijas, kad visi tarpusavyje vienodai susikalbėtume. Na ir pageidavimas visada yra, kad ir veiklos žymės ir viskas būtų fotografuojama. Aišku, ypač jeigu neaišku, jeigu nežinot patino ar patelės ekskrementai, nieko blogo, liniuotė šalia,
nuotrauką ir parašyti ekskrementai, nežinau kieno, tai yra puikus duomenis, bet kartais reikia ir identifikuojant, žinokit, visokių būna labai kartais ir smagių istorijų, nežinau, ar bus iš miškininkų vis tiek daugiau patyrę, bet su paprastais piliečiais tai visko būna. Kad ir kiaunės šuduką atsiuntė, sako, kad čia kurtinio, plunksnos, aišku, maišomos su duobelėm. Yra, jeigu kažkur prie pelkių papilkės ir tetervinai, ir jarubė šiaip daro tas duobelės, tai vėl mastelis yra gana svarbu. Jeigu kokia plunksnelė, nufotografuot būtinai. Ir pačius paukščius, aišku, paukščių nufotografuoti yra sunkiau, bet ypač su patelėm. Nes kurtinės ir tetervos tikrai yra sunkiai atskiriamos ir čia vieta, kur, taip sakant, lengva paslyst, sumaišant rūšis. Tai tokie yra lūkesčiai, kad miškininkai įsitrauks ir padės mum ir savo atsakyti, kaipgi su tais kurtiniais yra. Bet taip pat mes labai norim, kad šitie mokymai, šitas pasikalbėjimas nebūtų tik tai teorinis. Ir iš tiesų jau prieš kelias savaitės buvom sutarę, kad darysim ir praktinius mokymus, kad nuvažiuojam į žinomas tuokvietės, kur tikrai yra tų veiklos požymių, parodom, kaip jie atrodo, kaip po kokiais medžiais būna, kaip Rytis labai gerai sakė pranešime, kad na, tiesiog daugiau pavaikščiojo, daugiau radę, intuityviai pradedi skenuoti ir žinoti, po kuriuo medžiu gali būti, po kuriuo ne. Na, tam, aišku, reikia praktikos, bet bent jau parodyti. Čia aš, aišku, dėjau labai jau tipiško gražaus vaizdo, kur tikrai galima tikėtis, jeigu žinom, kad tuokvietė ir čia yra aikštelė ir aiškios šakotos horizontaliom šakom pušės, bet kartais iš tikrųjų norėtųsi gyvai parodyti pavyzdžių, po kokiomis plonomis pušaitėmis kartais būna ir kaip jas atpažinti, kaip išskirti, na ir apskritai kaip ieškoti. Tai bet jie kol kas karantinas mum neleidžia tų mokymų daryti, bet kai tik bus galima, tai planuose yra dar šį pavasarį padaryti dviem grupelį mokymus, tai kadangi yra daugiausia miškininkų čia prisijungę iš Aukštaitijos ir Dzūkijos, tai tiesiog regionais pasidalinti ir susitikti, pasivaikščioti po tuokvietės ten, kur jau viskas aišku ir galbūt pasidaryti tokias praktinės užduotis tose nežinomuose, neaiškiose tuokvietėse pasidairyti. Tai tiek būtų iš manęs. Ačiū ir tada tikriausiai laukiam klausimų. Ačiū, Gintarė, už pranešimą. Aš dėl gyvų mokymų tai pakomentuosiu tiek, kad tikrai tikimės, bet nežinom, ar jie įvyks. Stebim kiekvieną dieną situaciją, rašo vėl, kad blogėja, tai informuosime apie tai matyt kovo pabaigoje, balandžio pradžioje, ar juos galėsim įgyvendinti ar ne. Dabar matau ranką, aš tik tai dar vieną klausimą perskaičiau čiatą, gal ne visi skaitė, buvo klausimas dėl to, ar bus įrašas, ar jo bus galima pasidalinti ir peržiūrėti tiem, kas negalėjo. Tai taip, mes įrašą darom, atsiūsim visiems, kurie prisiregistravo. Galėsit peržiūrėti ir po mokymų, arba dar kartą. Tai Sigitai, prašau klausimas jūsų. Taip, tikrai džiaugiuosi, kad mes šią bendrom jėgom bandysime, kaip sakant, tą kurtinių populiaciją apsaugot arba net ir kaip pavadinti, bandyti, kad jinai gyvuotų plačiau. Tačiau mane neramina tas klausimas, kad jūs beveik neakcentavot ar nepaminėjot grėsmės. Aišku, jis minėjo, kad krankliai, aišku, miškų kirtimas, kas be ko čia pagrindinis akcentas į tai, kad populiacija grėsia išnykimas. Bet apie lūšis buvo tusimė, netrupokė. Lūšių populiacijos auga, tai turbūt, na, aritmetinė progresija. Ir viena iš turbūt jų
sakysime, pašarų, tai tai yra tos tie kurtiniai, be abejonės, savaime suprantama. Aišku, šernų populiacija atsigauna. Ar tai nėra esminis dalykas, kad mes pradedam, sakysime, saugoti vienaip čia kažkaip tai riboti, o nežvelgiam į tai, kad vis dėlto tas pavojus iš kitos pusės pagrindinis gali būti? Tai mano klausimas būtų dėl lūšių populiacijos gausos ir dėl šernų populiacijos atsigavimo. Kaip tai perspektyva? Ką nusimato? Nieko nenusimato, nes šiandieną dar lūšių populiacija yra vis dėlto saugoma, ją skatinama, kaip sakant, veisti, na ir dar neseniai tik tai dar programos buvo apie jų gausinimą. Ačiū. Kas galėtų atsakyti? Rytis, Gintarė? Dar gal apie lūšius. Tu gali. Na, čia toks sunkus klausimas, aišku. Visada reikia žiūrėti sistemiškai ir tas plėšrūnų gausos mažinimas ir kurtinio apsaugos plane yra ir visada, bet kai susikerta dvi raudonos rūšis, tada jau pasidaro komplikuotai. Bet aš norėčiau tą klausimą šiek tiek pasukti iš ekologinės pusės, nors Rytis pateikė pavyzdį, kaip vienoj tuokvietėj praktiškai buvo išnaikinti kurtiniai konkrečiai lūšių. Bet šiaip, kaip žinot, kurtiniai veisiasi itin skurdžiuose medynuose, dažniausiai naugavė, TNB. Ir apskritai tokiose ekosistemose tų gyvūnų nėra daug. Ar kas esat medžiotojai, miškininkai, žinot. Ir bent jau tuose grinuose pušynuose lūšių gausa nėra didelė. Lūšis dabar auga gausėje, šauna į viršų labiausiai vis tiek tuose derlingesniuose, turtingesniuose miškuose. Tai konkrečiai lokaliose vietose aišku, kad jos daro tam kurtinių įtaką ir ten reikia galvoti, kaip jas išbaidyti, galbūt kažkokį individą, jeigu jau įrodoma ar matoma, kad ten vienas įniko tiesiog specializuotis į tuos kurtinius, tai tada specialios gamtos sauginės priemonės eliminuoti pagal kažkokį veiksmų planą, bet apskritai tai tas lūšių presas kurtiniui man dar kelia tam tikrų diskusijų, nes, kaip sakau, lūšis pušynuose tikrai nėra taip išplitę kaip kitose Lietuvos miškuose. Tai. O dėl šernų, tai pirmiausias darbas, kurį kuo skubiau turi padaryti ypač saugomųjų teritorijų direkcijos, tai susižiūrėti bokštelius prie tuokviečių. Aš pati esu pašiurpusi, kad praktiškai prie kiekvienos tuokvietės apsaugos zonų arba ant pačios tokvietės ribos yra šėrykla, kur privilioja ir į tuos sausus pušynus šernus ir tada, aišku, jie ten ir dėtis išknisa ir viską. Tai pirmas darbas, ką, nuo ko reikia pradėti, tai pirmiausia su medžiotojais, kad iškeltų kuo tolyn nuo tokviečių ir tai jau duotų efektą. Na, po to jau reikia žiūrėti į kiekvieną konkrečią tokvietę, pėdsakus, kas ten konkrečiai tuos kurtinius baido, valgo ir tada galimos veiksmų programos ne nacionaliniu mastu, bet konkrečios tuokvietės, kad kaip spręsti. Tai toks būtų komentaras, bet aišku, kad tai problema, kurią išspręsti labai sunku, bet pritariu Sigitui, kad reikia žiūrėti labai kompleksiškai. Vien miškų apsauga ar kažkoks netrikdymas, jeigu plėšrūnų gausa neprižiūrima ir netvarkoma, tai aišku, kad efektas bus menkas. Na taip, saugom lūšis, saugom kranklius. Tai, o kadangi vis dėlto populiacija lūšių auga, plečiasi be abejonės, iki šiol mes turėjom praktiką, kad lūšių buvo vienetai. Dabar jau kiekviena miške jų yra jau keletą. Tai plėtra tikėtina bus ir tose skurdžiuose augavietėse ir pušynus ateis. Tai perspektyva ganėtinai matomai su kurtiniais. Ne tik miškų kirtimais. Nu, bet čia, aišku, reiktų žiūrėti labai irgi ekologiškai, dėl ko lūšis plinta. Jos plinta ne kurtinių sąskaita, tai čia yra faktas. Kurtiniai yra šalutinis produktas, kuris pasipainioja jom po kojom ir būna suvalgytas. Tai klausimas, aš nesu medžiotoja ir nesu gyvūnų labai specialistė ekologijos, bet kaip suprantu, tai itin susijęs su stirnų gausa. Lūšių plitimas dabartinis, tai čia vėl iš esmės klausimas yra medžioklėtvarkos, labai išbalansuotas visa žvėrių gausa ir lūšis dabar
kol jų buvo mažai, aišku, buvo mažai, dabar kai jos jau atrado ir turi geras sąlygas maitintis, tai jų plitimo klausimas yra jų grobio klausimas. Jau pagrindinio grobio, dėl kurio gali plisti, ir tai tikrai ne kurtiniai yra jų pagrindinis grobis. Kurtiniai yra šalutinis produktas. Jo, Gintarė, aš paprieštarausiu. Pagrindinis priežastis plitimo tai yra brakonieriavimo sumažėjimas. Pagrindinis tai yra plitimas, reiškia. Tai, kadangi aš turiu ilgametę patirtį medžiotojo, tai prieš 30 metų, reiškia, apie lūšį niekas nešnekėjo, jeigu kažkas kažkur ir pamatė, tai jinai jau buvo kabėjo ant sienos. Tai šiais laikais to turbūt nėra arba beveik nėra, todėl vienas dėl tų paskatų plėtra tai yra brakonieriavimo sumažėjimas. Na ir be abejo, pašarinės bazės gausa. O, bet iš esmės čia klausimas yra ypač, kadangi gal miškininkų tarpe daugiau yra, tai medžiotojai tikimės, kad irgi inicijuos tą klausimą lūšies ir plitimo, ir klausimas ar apsaugos jos, ar galbūt gražinimo į medžiojimus gyvūnus, ar kažkokių gamto tvarkinių medžioklių kurtinių klausimų tose vietose. Sprendimai galimi, bet tikrai sudėtingi šitoje vietoje. Tai mes čia jau dabar nuo kurtinio prie lūšies, kad neperėtume, čia kito seminaro mokymų turbūt tema būtų. Tai grįžtant prie kurtinio, mačiau Irmantas Barkauskas kėlė ranką, bet paskui nesulaukė ir atsijungė berods. Nežinau, ar dar kas nors klausimų turit? Prašom, laiko dar turim. Na tai reikia daryti išvadą. A, Mindaugas, gerai, prašau. Mindaugai negirdim. Pat. Kol kiti galvoja, tai duosiu laiko pagalvoti kitiem. Reiškia, vienas dalykas pastebėjimas dėl tų persikėlimų, tai va kolega Evaldas Klimavičius tuopiečių, tai pas mus irgi iš Karaviškių, buferinė zona vis tiek kirtimo aplinkui, tai dabar kurtiniai suemigravo tuopiečiai į Čepkelių rezervato patį. Nu, tai čia toksai, kaip sakyti, jiem geriau. Bet ar nenumatomas toks dalykas, kaip mes visą laiką daug metų siūlėm anksčiau, kai tik miško kirtimo taisyklės, kad būtų tuokvietėse, ar ten kažkokių atstumų nuo jų, ar nebūtų, nu, kaip sakyti, nenumatoma vis tiek keisti taisyklės, kad būtų ir išvežimas draudžiamas. Nes dabar iškerta, ištraukia, sakysim, o paskui tuokvietėje pasidaromi medienos sandėlį ir veža per sezoną pusę, kaip sakyti, mėnesio. Tai va toks tos vienas dalykas, va, yra, kuris nuo norėtųsi, kad būtų įspręstas. Tai net nežinau, kam klausimus. Tai aš tikriausiai pakomentuosiu. Šitas klausimas, nors taikytas miško kirtimo taisyklėm, bet yra šiek tiek platesnis, tai taip miško kirtimo taisyklėm pasiūlymai yra pateikti, bet nu, tas dokumentas kažkaip labai ten sudėtingai, nes kai palieti vieną dalį, dėl kurios visi lik ir sutarė, bet tada tuo pačiu kas nors nori ką nors kitą pakeisti. Ir tas dokumentas labai sudėtinga juda, bet taip, tam tikri pasiūlymai pateikti ir bus pokyčių, tikimės ir kurtinių tuokviečių apsaugoj. Tai vienas pagrindinių, kad dabartinės ne visos tuokvietės turi apsaugos zoną, netgi tai buvo išbraižyta. Na, tai jinai turėtų būti ir turėtų būti vienoda, o ne kaip kam atrodė. Tai jeigu mes apsibrėžiam aiškiai tuokvietės, tai po to dedam vienodą visoj Lietuvoj, visur vienodą buferį apsaugos zonas. Tai yra kažkiek šimtų metrų nuo tuokvietės ribos, kad būtų vienoda visur, o ne kaip kas susitarė prieš ten 15 metų ar kiek. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas yra tos mano minėtos 7 paukščio apsaugai svarbios teritorijos, kurių tikslas yra išsaugoti kurtinį Lietuvoje. Šitom teritorijom yra ruošiami apsaugos tikslai, jų reikalauja Europos Sąjunga, kad kiekviena teritorija, kiekvienai rūšiai turėtų tikslus, kuriuose ne tik nurodoma, kiek to paukščio bus išsaugoma, bet ir kokiais būdais, kokiom priemonėm, kur. Tai šitose 7 teritorijose apsauga turės būti griežtesnė, negu reikalauja miško kirtimo taisyklės, ir tai apims tą ramybės laikotarpį ilgesnį, įskaitant ir medienos išvežimą. Dar norėjau paklausti Sauliaus, bet
pati kaip ir atsakiai. Dzūkijos parkės ir neseniau, kai žydau kadastrą, tai buvo apsaugos zonos, o dabar tiesiog tuokvietė ir viskas. Ir aš va dar pasitiksinu dabar klausydamasis va miškų kadastrą, pas mus nėra tokios apibrėžtos. Anksčiau būdavo kažkada. Nežinau, kurio momentu čia keitėsi, aš kaip, tokia, esu gana šviežia darbuotoja, bet iš esmės ką paanalizavau, perėjau per tuokvietės, tai iš tikrųjų labai, labai skirtingas tas vaizdas. Kai kur labai mažos tuokvietės be apsaugos zonos, kai kur mažos, bet su labai didelė apsaugos zona. Nu, tiek įvairių variantų, kad tiesiog įspūdis toks, kad nelabai galbūt ir tos ekologijos buvo žiūrėta, derybų principų buvo dėta, todėl vienas iš tokių šalutinių tikslų viso šito reikalo būti ir to skaidrumo įvesti, kad jeigu mes žinom, ko reikia rūšiai, tai vienodai ją saugom visur, o ne skirtingai Dzūkijoje ir Aukštaitijoje. Dar paantrinant, jeigu galima Mindaugui, tada klausimas būtų irgi toks, o derinant miškotvarkos projektą Dzūkijoje, ten tos apsaugos zonos tuo metu pradiniam etape buvo, kada jos dingo tada? Nu, nes jos šiaip, jeigu jos buvo kažkada nustatytos, jos turėjo ir likti iš esmės. Čia Mindaugui. Toks kaip ir atgal klausimas. Oi. Aš spėjau, kad ko gero, reiškia, ko gero buvo, kaip sakyti, nu, buvo, kada čia paskui buvo daroma ta paskutinė miškotvarka, nes prieš tai buvo. Prieš tai būdavo užpaišyta. Bet tai bandas neužsifiksavo, tik paskui staiga žiūrim, kad nėra. Tai ten žiūrėti apie 11 reikėtų metus turbūt, reiškia 12. Dar gali sutapti toks dalykas, kad miškų kadastras pradėjo sakyti, kad čia nėra lizdai jų objektas ir prasidėjo toks šiek tiek kitas gal požiūris. Nu, bet čia reikėtų pasigilinti, kodėl neliko tų apsaugos zonų, kai kitur, vat, kiek aš ten žiūrėjau, yra tos likusios. Užfiksavau. Bus galima, bet va dabar šitoje vietoje bus galima patikslinti. Tai matot, gal ir mes pražiūrėjom derindami, bet dabar, kadangi rengiamas naujas miškotvarkos projektas, kaip čia bus, vat, jau ateina, tai čia kaip tik balim bus galimybė ištaisyti tas klaidas. Gerai, ačiū. Čia labai gerai nuskambėjo, visiems taip siūlyčiau žiūrėti šitą reikalą, kaip galimybė ištaisyti visas klaidas. Ar netikslumus, ar nepilnumus. Taip, nes, tai gal nereiktų vadinti klaidom, tiesiog papildyti žinias. Ir man turi klausimą, prašom. Galbūt tai nelabai ir klausimas toksai, tik tai eilę metų, kai keitėsi miško kirtimo taisyklės, pasikeitė kurtinio trikdymas, tiesiog laikas pasikeitė. Dabar nuo sausio pirmos, o buvo nuo vasario pirmos. Na, kadangi vienoje iš tų teritorijų, kurioje išskirta kurtinio, yra nuostatai, biosferos poligonas tai yra, ir dabar yra netitikimas šituose teisės aktuose. Gal kažkaip galima būtų suvienodinti, ar irgi reikia laukti kažkokio tai keitimosi kitų dokumentų. Nes iniciatyva, raštai iš direkcijos buvo išsiųsti dėl šitų teisės aktų sužiūrėjimo, tai dabar jie kol kas dar taip ir prasilenkė. Dėl ko yra problema, kada reikia teikti išvadą miškotvarkos projektui? Kuo vadovaujantis uždrausti ten tą kirtimą ar laiką, kokį terminą rodyti, nes irgi hierarchija teisės aktuose yra kažkokia tai. Tai čia tiesiog toks kaip ir komentaras ir iš dalies ir klausimas dėl tų teisės aktų suvienodinimo. Kuris čia biosferos poligonas? Pertako. Čia problema yra šiek tiek gilesnė negu biosferos poligonų nuostatai, o yra problema vyriausybės nutarimo tvirtinami bendrieji nuostatai, kad jų terminai nesutampa su miško kirtimo taisyklėm. O tuos bendruosius nuostatus žadama tikslinti, bet, suprantat, vyriausybės nutarimo tokį dokumentą labai sudėtinga, tai šiai dienai atsakymas toks yra, kad reikia laikytis galiojančių dokumentų hierarchijos. Bet problemą mes matom ir žinom ir tikimės išspręsti irgi tais mano minėtais apsaugos tikslais. Paukščių apsaugai svarbių teritorijų, nes juos patvirtinus atitinkamai turės būti keičiami ir biosferos poligono individualus nuostatai pagal juos ir
ir tuo konkrečiu atveju turėtų išsispręsti, dėl ko gal nėra didžiulės tragedijos, dėl to, kad tas sausio pirma yra itin saugus terminas, kaip supratote iš pranešimų, vasario pirma irgi ekologiškai kurtiniui dar yra viskas tvarkoje, ta prasme dėl to, kad kol suvaikščio šitie dokumentai, to vieno mėnesio skirtumas nėra kritinis rūšiai, bet gali ateityje tapti kritinis, jeigu toliau žiemo šilties ir jie dar anksčiau pradės rinktis tuokvietės. Na, tai toks būtų komentaras į komentarą, bet ačiū ir man tikrai problema, kaip ir žinoma, bet kebloka, neišeina taip lengvai paimti ir pakeisti. Tai dėl to aš ir akcentuoju, kad dėl tos klimato kaitos ir dėl šiltėjimo, nes pas mus irgi truputį yra kitaip, toj pietinėje Lietuvos dalyje, ypač per tako biosferos poligono ten iš vis temperatūros kaita yra kitokia negu mūsų Veisiejų apylinkėse, tai nu, ir situacija iš karto kardinaliai keičiasi. Ačiū tada. Bet, galbūt galima laikinai inicijuoti su valstybinė miškų urėdija apsaugos sutartį ir joje numatyti atidėjimus to mėnesio, jeigu yra dokumentų prasilinkimas. Šiaip tokios situacijos tikrai nėra problema, nes vis tiek jie vadovaujasi miško kirtimo taisyklėmis, žiūri geranoriškai šitus, aišku, išvežimas vatos medienos. Dar yra pora, ten keletas tuokviečių, kurios nepatenka visiškai biosferos poligoną, tai gal daugiau su jomis yra problemos, nes ten už jų jau privatūs sklypai su tais kirtimais, ten tarp kitų monitoringo net yra programa įtraukta tie taškai. Ir mes jau nebedalyvaujame jų derinime, kadangi tai jau nepatenka į saugomą teritoriją. Tai va, gal daugiau ten yra didesnės bėdos išsaugoti tas laikus ir sužiūrėti viską. O šiaip tai su valstybinė miškų urėdija, tai mums viskas taip sekasi. Džiugu girdėti. Ačiū Irma už komentarą ir pastebėjimus. Smagu, kad klausimų atsirado. Gal dar turit ką paklausti? O, Mindaugai, prašom. Labą dieną. Tik nenuleidęs buvau taip pat. Ar girdit mane? Norėjau pasiteirauti, kokias būtų procedūros su tomis nenaudojimomis tuokvietėmis, kurios jau tarkim 10 metų ir daugiau yra nenaudojamos ir neaktualios. Ir ar būtų galimybė kažkokia tai jom nuimti apribojimus ir tom aktualiam, kurias yra kažkur tai greta jų būtent naujose vietose išskirti. Ačiū. Na, tai čia viso šito reikalo idėja ir yra, kad ne tik mes bandom apsaugoti, kas dabar nesaugoma, bet tikrai yra tokių, tikriausiai gal Mindaugas ir turėjo menį ten Ignalinos padalinį tuo kviečiu, kur tikriausiai dalyvauja ir saugomos teritorijos atstovai patvirtins, kad jau tikriausiai ne vieną dešimtmetį kurtinių ten yra, bet tuo kvietis dar figuruoja. Tai dabar per šitos porą metų, kur kviečiame tikslin duomenis, tai būtų gerai jas visas detaliai praeiti. Tikrai nuoširdžiai pratikrinti, kad ten nieko nėra, pateikti duomenis su tikrinimo data, kad nerasta kokia situacija ir tiesiog jos nebepateks į saugomų rūšių informacinę sistemą, jeigu ten tikrai arti niekur negyvena kurtiniai, jeigu jos nebeaktualios kaip potencialios sugrįžti jiems, jeigu populiacijai plėstis, tai tikrai nėra prasmės saugoti vien dėl akių, kad didesnį skaičių turėtų. Manau, kad dalis tuokviečių tikrai bus panaikinto šito proceso metu.